KFSAS yra tai mūsų yra komunikacijos fakulteto studentų atstovybės nominacijų vakaras. Mes kiekvienais metais, aš pirmus metus tik tai dalyvauju šiame dalyke, bet ketvirti metai yra apdovanojimas mūsų narių, ne visų, bet nominacijos vyksta. Šiemet yra tema Oskarai, yra nominacijos už tokius dalykus kaip metų padėjėjas, metų šiluma, metų atradimas, aš esu nominuotas metų atradimui ir esu nominuotas metų social media. Tai va, turiu dvi nominacijas iš maždaug 16, 17, gal kažkas tokio. O, Spandu Ballet. Vieną dainą tikrai žinote, aš čia paleisiu. Kaip veidrodis, man nereik veidrodžio, aš turiu fotiką ir ekranėlį. Nežinau, gal reik. Sekasi sunkiai. Sidėsiu kepurį. Bus kaip toks, žinai. Kietas šiuolaikinis jaunimas, eisiu su švarku ir su kepurį. Taip, tai yra tikrai Oskarai. Ir aš einu pasiimt tą auksinį dalyką. Du. Quickest cup of coffee. Done. Atvykę į ketvirtąjį KFSAS nominacijų vakarą. Ką? Kai nori, kad pašokčiau, ar gal? Nesimatys mano, tai galo matysim dabar. Aš tai, firminė šypsena, gerai, kaip laidų vedėjai daro. Lukas Trimandis. Na, aš saučiau. Jo. Yeah! Kokia muzika. Gerai. Aš nesusimuosiu. Aš tiesiog, aš va. Smagu. Mes su Linute nurovėm po dvi. Dar visi patrodžiai? Jie. Naujas, tu žinai, video blogas, kur mes tada pamatysim. Ir sakysim, aš esu Luka Trimandžio video blogą. Pla, dar turiu aš. Neišėjom. Douglas. Sveikia, kur Lukas dirba. Va, Douglas. Oi, ne, o dvi, kareidė, KFSA, komunikacijos fakulteto, studentų atsvarybė, metų social media, metų atradimas. Dvi iš dviejų, 100% laimėjimas. Va taip reikia įti apdovanojimus. Matolis, ten filmuoja, dar gali pasimaryti. Ačiū, filmuoja. Mojokia į kamerą. Dar paskutinės lempos prieš namus, tai reik pasinaudot progą ir o juk tu kaip blizgo. Visi nuvarėm
į kino studiją, pasidėjom, pašnekėjom labai fainais vakaras, labai fainos nominacijos. Žiauriai tingiu montuoti šitą visą dalyką, nes medžiagos, man atrodo, normaliai yra apie kem gigų. Bet, kaip sakant, pareiga šaukia. Viską apibendrinus, labai smagus vakaras.